Penktokai visus metus ruošiasi šiai olimpiadai. Olimpiada yra 5 rungtys. Bėgimas apie 2 km vaikai bėga, ietį meta, diską meta ir imtynių rungtys vyksta. Valdorfo mokykloje mokiniai mokosi pagal tai, kaip vystėsi žmonija. Ir penktokai lyg mažieji graikai. Kūno ir sielos harmonija, tobuli vaikai. Mokomės ne tik tai per galvą, tik galvodami, sužinodami faktus, bet dar ir išgyvendami. Gamindamiesi daiktus, šokdami, dainuodami. Ir graikų olimpiada reikalinga, kad mes galėtume pajusti tą graikišką pusiausvyros dvasę, kai yra ir grožis, ir teisybė, ir kažkoks kūno stiprumas susijungia į vieną ir galime jau iškelti penktokams tam tikrų iššūkių konkurencinių ir kažkokių su savimi susitikimą.